pirmą kėlinį paleidom, truputėlį varžovas į priekį, nes gynyba tikriausiai zoninė nepasiteisino mūsų aikštės gynyba. Tuo antram kėlinį perėm į asmeninę ir pradėjom vytis ir netgi susikrovėm pranašumą šiokį tokį. Bet manau per didelį norą, per užsidegimą, per perdegimą buvo keletą klaidų padarytų esminių. Paleidom mažo. Nu, varžybos vertinu, nežinau, iš tikrųjų smagiai taip susirinkom sekmadienio vakarą, visi pajudėjom, pasižaidėm, strategiškai nežinau, kaip vertinu šiandien, iš tikrųjų gal kai kurias varžybų momentais paleidom, varžovai grįžo į varžybas, iš tikrųjų mūsų lygio varžovas, tai iš tikrųjų šiandien labiau pasisekė, varžovom linkiu sėkmės ateityje.